Labą dieną. Labą dieną. Tai vos prieš kelias dienas buvau susitikęs su savo kolegomis ES ministrais ir tarėtės, kaipgi dabar saugotis to viruso baisiojo. Tai ką nutarėt, ką sutarėt? Na, iš tikrųjų, šalis rekordišką sutelktumą pademonstravo. 20 net ministrų buvo susirinkę, du komisarai ir sveikatos ir ekstremalių situacijų. Aišku, išklausė pasaulio sveikatos organizacijos, Europos lygų kontrolės centrą, šalis pristatė savo praktikas, tai pasiruošusi yra Europa, šalis vis tik tai turi išvystytas sveikatos sistemas ir tikrai yra pasiruošę suteikti pagalbą žmonėm, jeigu tokios prireiktų ir kur prireiktų ir žino, kada karantinuot, kaip elgtis. Buvo kalbama apie tai, kaip informuoti vis tik tai tuos, kurie atvyksta iš trečių šalių, kad jie žinotų, kokie yra simptomai ir kur kreiptis, kad jie neliktų. Bet tarkim, kaip apsisaugot, kad tarkim, vat mes gyvenam Lietuvoje ir kad dabar pas mus tas virusas neužplūstų, tai ką darysit? Na, mes vieni patys neapsisaugosim, nesupraskim, kad žmonės gali laisvai judėti ir be jokių simptomų, tai mes apskritai sienų neužsidarysim. Ir buvo akcentuojama, kad vis tik tai Europa nesiruošia judėjimo savo piliečių kaip nors varžyti, bet juos labiau informuos. Aišku, atskira kalba yra apie žmonės, kurie atvyksta iš regiono, bet jūs tikrai girdėjot, kad šalis, kurios piliečius tokiu būdu parsigražina, jos ir karantinuoja. Jeigu vis tik nuspręstų, kas nors lietuvaičių grįžt turėjusių kontaktą, tai mes darytumėm tą patį, bet jie negrįžta. Pas mus, matyt, laukia, nori pralaukti ligos tą plitimą ten. Tai, na, visi yra pasiruošę, aišku, buvo kalbama apie komunikaciją aiškesnė, kad nekiltų panika, buvo kalbama apie tai, kad reiktų įsivertinti riziką, jeigu ilgiau bus nedirbama ir negaminamos vaistų veiklios medžiagos, ką vis tik tai daryti, kur jų gauti ir kam reikėtų ruoštis. Tai, na, apie tokius labai praktiškus dalykus buvo kalbama. Tai dabar, vat, praktiški dalykai vis tiek, na, ta prasme, kaip žmonės čia gyvenantis Lietuvoje turėtų saugotis. Kalbam apie tos, kurie nekeliauja, va, tarkim, va, čia sėdim, gyvenam, ar čia reikia kažkokių imtis papildomų priemonių, ar, nu, tiesiog džiaugiamės, kad ten kažkur tai toliau yra tas virusas. Šiuo metu tikrai nereikia jokių priemonių imtis. Na, žmonės, kurie atsakingai žiūri iš viso į ligas, reikėtų pasiskiepyti nuo to, kas yra skiepijama pas mus, tai, na, pas mus dažnesnis yra gripas ir dažniau serga ir žmonės nepanikuoja, aš nemačiau, kad lakstytų kaukių prisipirkę. Tai jūs norit pasakyti, kad tas koronavirusas mums yra mažiau pavojingas negu gripas? Žinoma, todėl, kad jo kol kas pas mus tiesiog nėra, o gripu realiai pas mus žmonės serga. Bet ir žmonės keliauja, tarkim, vat ir dabar, vat jūs keliavot susitikti su savo kolegomis, oro uostas, tai viskas, kaip saugojatės, ką daryt, kurie žmonės keliauja? Pirmiausia, tokios paprasčiausios priemonės, tai yra rankų higiena, jeigu mes norim apsisaugoti ne tik nuo koronaviruso, bet ir nuo kitų virusų ar infekcinių ligų, tai yra tiesiog prižiūrėti rankas, dažniau jas plauti, dezinfekuoti. Jeigu jos yra nešvarios, mes su kažkuo ar sveikinamės, ar lietėmės, netrinti akių, neliesti jų prie burnos, ten kur atviros gleivinės, per kur virusas, bet kuris gali patekti. Bet žmonėms rekomenduotina keliaut, jau nekalbam apie kažkokią ten Kiniją ar Azijos šalis, bet tarkim, pati yra Europa. Tai kiekvieno atveju dėl konkrečios šalies rekomendacijos yra skelbiamas atskirai. Tai ar Kinija, ar dėl jos regionų, užsienio reikalų ministerija nuolat tą informaciją atnaujina su rekomendacijom, kur patartina, kur nekeliaut. Po Europos žmonės tikrai gali drąsiai keliauti, nes ten atveju yra tikrai labai labai nedaug. Na, tokia Vokietija, jeigu dabar skaičiaus nesuklysiu 16 atvejų, tai tikimybė, kad jūs kur nors ką nors sutiksit, tokį, kuris gali būti infekuotas, tikrai yra labai nedidelė. Ir kol kas visur bėgiot su kaukiam, ją užsidėjus tikrai nėra jokio reikalo. Mhm. O tai tarkim, dabar koks yra mastas to koronaviruso? Ar jis čia labiau plinta, ar jis plečiasi? Kokia dabar yra situacija? Na, iš tikrųjų, jis pagrinde ir plito vis tik tai Kinijoje ir tame regione, kuris labiausiai išplito. Ir, aišku, virusas geriau ir greičiau plinta ten, kur yra labai daug žmonių, kurie tankiai gyvena. Tai vat Kinija yra idealus to pavyzdys. Ir vis tik tai jie ėmusis tokių pakankamai griežtų, drastiškų priemonių ribojant savo gyventojų ir judėjimą ir į darbą neleidžiant eiti. Dabar jau viruso plitimas slūksta, mažiau yra fiksuojama tų naujų atvejų užsikrėtimo. Tai, na, aš gerai prisimenu, vat praeitą savaitę, kai buvo susirinkę ministrai, vis tik tai buvo ta diskusija tokia, kad neaišku dar,
kaip tas viruso plitimas vyks, nes vėlgi, kaip ir sakiau, tai yra naujas virusas žmogui. Tai gali būti nauja banga, čia tą turit galvoj? Na, tiesiog, ar tai pikas yra pasiektas, ar dar nepasiektas, ar jo bet dar reikia laukti. Bet jeigu sakot, kad jau slūksta. Tai naujų atvejų fiksuojamų skaičius mažėja, taip pačioje Kinijoje taip yra. Europoje jų nedaug ir yra, tai na, jis dėl kažkokių priežasčių neišplito, sunku pasakyti, kas tai yra. Tai gal čia tik tai azijiečiams pavojingas tas virusas? Abejoju, vargu bau, tikrai nereikėtų taip galvoti, kad mes dėl to esam saugus. Tikrai ne, bet gali būti matyti ir klimatiniai kažkokie dalykai, kas gali būti šiek tiek kitaip, sunku pasakyti, bet... Kaip ir sakiau, kadangi ten buvo didžiausias plitimas viename iš Kinijos regionų ir pakankamai greit buvo pritaikytos priemonės, matyt tiesiog padėjo tą, ką žino infektologai, kaip reikia valdyti infekcijas, kaip buvo pritaikyta, davė savo rezultatą. Dėkui Jums už pokalbį. Ačiū Jums.